Žaidimų kambarymės. Žaidimų kambarymės. Gražus arkliukas, taip. Tik juo reikia suptis ar važinėti? Suptis. Ar buvai ten šokinėti buvai? Taip. Ja, su Gabrielė. Dabar čia tokie. Kur? Ten. Ai, nežinau, ten žaisliukai kažkokie. Neduosite pagal. Kam tau reikia? Kad man patinka. Mhm. Nežinau. Kaip čia bus? Kaip čia bus, nežinau. Va, taip, poja dar pakelti, jo. Aukštai. Teisingai. Bet reikia į baletą tave užrašyti. Tai ten nors išmoktumai. Vau. Kita pusė. Na. Ir kita pusė. Labai kita. Kaip gražiai. Na. No. Wow. Oi, ne tik nesiverst. Mhm. Rodi, ką čia padarėjai? Vėliavą padarė dinėjų lietuvičių. Nu, gerai. Reikės gerai.
Jo. Nu, gerai. Nu, ne, ne šitą. O ta? Nu, kurią nori, gal tau mano mamytė. Kuo? Taigi nemokysi dar, aš kaip tu gerai. Nu, taip. Nereikia, tegu būna. Ne, aš jau. Tu čia tik bėgioji. Nu, taip teisingai. Jo, čia vyri. Besmegeniai. Besmegeniai traukinių stoti. Traukinių stotis. Ir besmegeniai. Ir tiniai yra. Važiuoja pas mamytę, taip? Taip, gerai. Skersabaliai. Skersabaliai kitas stotis, sakė. Skersabaliai. O mums reikia, kad būtų Vilnius, taip? Taip. Mes nenorim. Eik čia. Viso gero. Viso gero.